Vadovauti Iranui panoro per 1000 pretendentų, galiausiai liko 4, iš kurių daugiausiai galimybių turi dabartinis nuosaikių pažiūrų prezidentas Hasanas Rohani ir konservatorius dvasininkas Ebrahimas Raisi. Vos atidarius apylinkes, pirmas savo valią pareiškė Irano dvasinis lyderis Ajatola Chamenėjus. Nebylę paramą jis reiškia kietosios linijos šalininkui Raisi. Spėliojama, kad kada nors jis pakeis Chamenėjų ir taps naujoju Ajatola. Dabartinis prezidentas Rohani mėgstamas visuomenėje, nes su pasaulio galybėmis pasiekė istorinį susitarimą apriboti Irano branduolinę programą ir pašalinti vakarų taikytas ekonomines sankcijas. Pasitikėjimo Rohani prideda ir tai, kad visi likšioliniai prezidentai buvo perrenkami antrai kadencijai. Tačiau konservatyvių pažiūrų Raisi sako, kad dabartinis prezidentas pernelyg pasitiki vakarais, o jo diplomatinės pastangos iš esmės nepagerino iraniečių gyvenimo. Ajatolos paramą turintis Raisi nori nuo užsienio nepriklausomos ekonomikos. Dėl abejonių 2009 rinkimų rezultatais šalyje kilo masiniai protestai ir riaušės, tačiau šiemet kandidatai iš anksto deklaruoja garbingai pripažinsintys savo pralaimėjimą ir nekvies žmonių į gatves. Visi kandidatai, nesvarbu kokiuose rinkimuose dalyvautų, turi gerbti rezultatus. Rinkimų mechanizmas aiškus, o bet kokius pažeidimus galima išsiaiškinti vėliau. 70 milijonų gyventojų turinčioje šalyje balsavimo teisę turi 56 milijonai. Kas valdys Iraną ateinančius 4 metus, paaiškės šeštadienį.